Microbit yra mažas programuojamas kompiuteris, sukurtas mokymuisi ir eksperimentavimui. Šis įrenginys turi 25 LED švieselio ekraną, kuris yra ir šviesos jutiklis, A ir B mygtukus, liečiamą logotipą, mikrofoną, kuris įrašo garsą, ir kitoje pusėje esantį garsiakalbį, kuris tą garsą atkuria. Procesorių, kuris yra ir temperatūros jutiklis, radijo anteną, kuri leidžia dviem mikrobit komunikuoti tarpusavyje, akselerometrą, kuris reaguoja į mikrobit posvirius, kompasą, magnetometrą, atkūrimo mygtuką, kuris perkrauna mikrobit valdiklį, bei kontaktus, prie kurių galime jungti kitus išorinius elektronikos komponentus. Visų šių elementų dėka mikrobit gali reaguoti į aplinką ar atliekamus veiksmus. Pavyzdžiui, parodydamas simbolius ekrane, sugrodamas melodiją. Microbit veikia vykdydamas tavo sukurtas programas, kurias galime kurti MicCode Microbit svetainėje arba parsisiunčiant tą pačią programinę įrangą į kompiuterį, kad galėtumėte dirbti net ir nesant interneto ryšiui. Čia rasi daugybę jau sukurtų projektų, kuriuos galėsi išbandyti, bei sukurti savo projektus nuo pradžių. Sukurkime naują projektą. Atsidaro naujas programavimo langas, kuriame yra Microbit simuliatorius, kurio dėka gali išbandyti savo sukurtą kodą skaitmeninėje aplinkoje. Šiame lange yra visos funkcijos, kurias galime naudoti kuriant kodą. Darbo zona. Čia kursime programą, keldami funkcijų blokus. Gali savo kurtų projektų dalinti su draugais, prisijungti prie programos, taip galėsi savo projektus saugoti debesyje. Šiuo mygtuku Download įrašysime savo sukurtą kodą į Microbit. Pabandykime sukurti paprastą kodą. Funkcijų juostoje pasirinkame norimą naudoti bloką ir jį dedame į darbo zoną. Mūsų įkeltas blokas tapo gelsvas. Tai reiškia, kad jis nėra aktyvus, veikiantis. Norint padaryti jį veikiančiu, turime jį įkelti į kitą bloką. Norint bloką ištrinti, jį tempiame atgal į funkcijų juostą. Atsiranda šiukšliadėžės paveikslėlis. Sukūrėme programą, kurią skaitmeninėje erdvėje galime simuliuoti. Spaudžiame ant mygtuko A, pasirodo užrašas. Reiškia, mūsų programa veikia tinkamai. Galime sukurti kodą įrašyti į Microbit. Prijungiame Microbit prie kompiuterio USB laidu. Spaudžiame ant Download mygtuką įrašyti. Kompiuterio ekrane atsiranda lentelė, kurioje prašoma susijęti Microbit su naršykle. Spaudžiame Pair, susijęti. Pasirenkame savo Microbit valdiklį ir spaudžiame Connect, sujungti. Mūsų kodas jau įrašytas į Microbit. Kad Microbit galėtume laisvai nešioti ir jis nebūtų prisirišęs prie kompiuterio, galime prie jo prijungti baterijas, kurios palaikys Microbit veikimą. O dabar laikas išbandyti Microbit kodą praktiškai.